Across Inside rubriko žiūrovai ir šiandien mes transliuojam jums iš Kupiškio. Iš Kupiškio todėl, kad mes šiandien atvykom čia pas vieną mūsų klubo narį, tai yra Audrius Stanis. Ir mes jau čia dabar esam susitikę Viada degaliniai ir netrukus važiuosime iki dirbtuvių, iki garažo, kur stovi Audrius automobilis. Labą dieną. Labą dieną. Malonu matyti. Jis irgi. Malonu apsilankyti pas jūs tokią gražią dieną, saulė šviečia. Žinoma. Viskas smagu. Mus visada šviečia. Keliaujam prie automobilio. Nu, keliaujam. A kodėl toks purvinas jūsų automobilis? Nu, tokia kasdienybė. Supratau. Vienas žvejys, kitas medžiotojas. Ne medžioklės esmė, darbų esmė, tai... Supratau. Neplauna mašinas, nes labai trumpai galite. Supratau, neapsimoka. Neapsimoka kol kas. Nu ką. Gerai, lekiam į garažą prie automobilio ir ten pasikalbėsim apie sportą, apie gyvenimą ir apie visus kitus reikalus. Across Inside rubrikoj su Audrium Staniu. Varom. Kur buvę, kur nebuvę, tiek ten to Kupiškio ir po kelių minučių mes jau atvykom į Audriaus valdas, kur stovi daug gražios medienos, bet kaip sakoma, ne dėl medžio mes čia susirinkom. Ant geltuvo mes turim tą legendinį praeitų metų siaubą, atnešusi pirmą vietą Audriui Lietuvos čempionate, superkarų klasėje Volkswagen Polo. Na, tai Audriau, papasakok, dabar ta žiema praėjo ir ar visi darbai padaryti prie automobilio, kažką darėt, kažką sprendėt? Jo, visiškai, buvo visiškai išardytas, visi mazgai išvežti, perinkti varikliai, greičių dėžės, dava dar neuždėta reduktorių, nesenai atvežiu, tik tai perinkta galinį. Tai va, tiesiog, po truputį dedasi. Į laiko normas prieš sezoną spėjat, tai kaip ir... Tai turbūt, kad spėsim, žinai, nes jau čia beveik nebe daug lyko, žinai. Broliai porą pusdienio ir čia sudės. Supratau. Tai brolis dirba? Jo, jo. Tai po truputį tiesiog dedant. Pagrindiniai darbai buvo po sezono ką persižiūrėti? Nes variklį per... Praeitas sezonas iš tikrųjų buvo įdomus, nes kaip sakoma, kaip Egidijus nesakė Česnelis, per sezoną pasidarėt rebildą vos net ten, ta prasme. Tai jo, bet viską iš naujo reikėjo padaryti, visas greičių dėžės iš naujo pergamino ir reduktorių tiesiog perinko. Nu, plokštelės paketą blokiruoti. Supratau. O variklį tai visą... Vis, vėl viskas naujo, matau. Viskas naujo, galiu paleisti. Gali paleisti šiek tiek žemyn, jo. Taip... Praeitą sezoną vienas iš įdomesnių etapų buvo įvykęs Plungį, kai per labai nedidelį atsitiktinumą neteko praktiškai ten užlenkti motorą, ne? Nu, nedaug. Vienas iš tokių didesnių nuotykių. Ja. Ir paskui dar buvo įdomus etapas paskutinis Kupiški, kai reikėjo ant šoną gal versti mašiną? Reikėjo, tai vat greičių dėžės ir pasipylė. Ir viena ir kita išlindo bėdos ten tokios, kurių nebuvo nikados ir nu dabar turbūt, kad jau kažką tai pataisė, ta prasme toks elementarus dalykas, tiesiog bėgių šakutė perengimo išplintas iššoka, originalus. Kaip sakė, smulkmena už kelis eurus, kuri... Jo, už kelis eurus, o kaip remontas, taip keletą tūkstantėlių vienai dėžiai. Nu, kaip sakoma, sportas tokie pinigai. Egidijau, dabar užmeti akį nuleistą automobilį, ką matai, kas tau vizualiai dabar čia iš karto taip čepsėjimą tokį net malonų sutikė. Na tai, ką matau, tai pernai, kadangi nepaslaptis, kad dirbau su Audrium, tai matau praktiškai viską naują. Ne, tai čia tiesiog variklį persirinko. Nu, bet tas mes radiatoriai nauji visokie. Viskas... Ne, dar trūksta, iš tikrųjų, tai reikia radiatorius keist pagrindinis, bet jo taip greitai neišeina gauti, tik tai turbūt, nu, sakė už mėnesio, bet už mėnesio tai turbūt gal tik tai, žinai, pasakė. O kaip čia bus iš tikrųjų, tai aš šiek tiek iš tikrųjų kur Plungiai ilguose atkarpose, nu, kur ilgos trasos. Greitas, tai ilgas jo. Šiek tiek kaisto variklis. Bet neištresiu, dabar turbūt iki pirmų varžybų ne. Supratau. Tai šiemet tu savo kalendoriui kokį planą esi susidėliojęs, koks prioritetas, kokios papildomos varžybos ten ar kažkur treniruočių pobūdžio varžybos? Papildomas, tai jeigu kažkokios aukštaitijai kažkur padarys prims, tai tiesiog prasivažiuosiu. O važiuoti į čempionatę, tai tiesiog. Apgint vardą.
Nežinau, ar aš jį ten labai plėšiu gint, bet tiesiog pasižiūrėsim, nes labai daug automobilių naujų. Bus naujų konkurentų, ne tai, kad tų, kurie buvo, bet dar naujų. Ir čia šitoje klasėje, kur aš važiuoju, tai čia nepaslaptis, čia labai greit su legenda ir labai ilgai remontuojasi. Tai... Nu, čia superkaro tendencija, žinau. Čia, nes ten viskas brangu ir viskas lėtai. Supratau. Tai kol kas va taip, tai kol kas važiuosiu taip, kaip jis ta mašina atrodo šiek tiek, nu, aišku, atsinaujas kažkokia, tai pasikeis sparnai dar kažkas, tai kad biškį šviežesnė atrodytų, kol kas tokia tendencija. Artėjančiam sezonui superkarų klasėje ar kažkas iš techninių kažkokių reikalavimų keitėsi, ar kažką teko persidaryti naujam sezonui grinai? Ne, išlieka viskas tas pats, ar ne? Nieko, turbūt, kad ten viskas tas pats. Tiesiog pačią mašą, nes paskutiniam labai sudaužė tą kraštą, turiu keisti slenkščius, tai dar iki to dar nedėjo, iš tikrųjų. Tai. Bet skaičiuojat, kad su laiku spėsit ir... Na, aš manyčiau, čia, žinai, čia sudėti, tai tikrai nebe daug, nebent kažkas išlis tiesiog, nes variklis visas perimtas vėl iš naujo. Tai, nu, bet gali, žinai, nu, visko nutikti tiesiog, jeigu kažkas sulūžt. Nu, greičių dėžės, tai liktai tą įsprendę dalyką, aš jas turiu dvi, tai pakeitinės, nes dėžė, jeigu sugenda, tai praktiškai gali pasakyti, 2-3 mėnesiai ją remontuoja. O tai reikia iškart turėti rezervą, tai kad... Tai dėl to aš ją turiu antrą tiesiog. Supratau. Kalbant apie kažkokius tai galingumus ir skaičius, nu, dabar mūsų klubo narys Donatas Sašiūnas pasidaręs yra Audi, jis kalba apie 400 arklio galių, Žilinas Astrauskas kalba apie 500 arklio galių į TT automobilį superkarų klasėje, tu lieki prie pernykščių skaičių ar kažką dar daugiau darysit? Tai turbūt, aš nieko, nieko tikrai nedarysiu, man ten visko užtenka, tik tai susivaldyti jam reikia, žinai, bus galingesnių mūsų šioje klasėje, tikrai bus mašinų, žinau, kad bus galingesnių. Nei mano kažko plėštis nesiplėšėsi, nes tiesiog kažkas nelaikys. Nu va taip greičių dėžė, nes nebuvo tokios bėdos su greičių dėžė, kol ne jisai nepagalingėjo tą mašiną. Arklių dabar kiek stovi šitam poliukė? Apie 500. Ir priklausomai nuo programos ten 2 newtonų režimų. Nu jo, kitą turiu silpnesnę, tai aš nuo jos dažniausiai pradedu važiuoti. Ir tikrinėsi, ne? Ne, nu tai vis tiek reikia biškiai apsiprastų trasą, tai visada praktiškai ir kronometruojimus, ir pirmą užvažiavimą tai važiuoju su silpnesne, ten 400 gal kažkas. Supratau. 4-3 gal. Šiaip kokios trasos yra palankesnės superkarui, kuris yra turbavas ir kuris yra atmosferinis? Nu, yra tų superkarų atmosferikų, tie patys golfai atmosferiniai, tais 3-2 varikliais. Ar tau pačiam yra palankiau lėta techniška trasa su daug posūkių, ar kur galėt pūsti tiesėje? Techniška visada gerai ir įdomu važiuoti, bet tik tai galvoju, kad superkarai bet kokia atveju didelės atkarpos, tai prieš atmosferiką belia kokia, nu, pranašumas ir yra. Iš galios, tu prasme, atkyli puikiai tiesioji. Nes kai trumpos, tai ten, sakykim, nu, čia tu, kas bus iš čempionato, tai gal ten labai panašios jėgos, žinai, atmosferinio ir turbininio, tai gal Kupiškis yra, o daugiau, tai daugiau vis tiek pranašumo yra visos kitos trasos. Nežinau, Marijampolė man ten atrodo, ten tokių daugiau posūkių, žinai. Bet matai, Marijampolė labai priklauso nuo to, kokią dangą gausi, nes ten labai charakteringa trasa. Jeigu bus senai sausa, tai vis tiek padarys šlapę, tai bet kokią. Nu, kažkiek palaistis, jo, bet jeigu bus šlapė, tai ten labai bus, ta prasme, žieminis reikalas, kaip sakau, vairuoja kaip ant sniego. Šiaip žiūrėsiu, kaip iš vis važiuosis, tai Marijampolė, jeigu ten iš vis, aš ten tiesiog nevažiuosiu. Nes ten, jinai, man atžvilgiu, tai labai, nu, tiesiog nesaugi. Pati nesaugi trasa, ta prasme, kad nesimato, kur tu važiuoji, nes arba dulkės, arba šlapia, arba slidu, arba atitvarai ir atitvarai tokie aukšti, kad nu, nesimato, kur tu važiuoji. Supratau. Tai aš kažkaip tai, jeigu išeis, tai jos vengsiu tiesiog, nevažiuosiu greičiausiai. Bet jeigu matysi, kad dega? Nu, jeigu, žinai,
rezultatai. Žiūrėsim, kaip iš viso eisis. Supratau. Nu, Egidijau, užmeti akį į automobilį, tavo irgi prie jo dirbta pernai visą sezoną, aptarnauti ir, kaip minėjau, nuotykių būta. Kaip galvoji, kokie bus šie metai, matant pasiruošimą artėjančiam sezonui? Galvoti, tai nieko negalvoju, tai prasme, faktas, kaip ir pradėjom su Audrium tą darbą, tai faktas, kad kaip Audriuose pakitimų tik tai yra daromi dėl to, kad būtų ištvermė, tai manau, kad taip pat laikysimės ištvermės ir čempiono vardą, o daugiau kaip seksis, tai faktas visas priklauso nuo pačio driverio ir nuo visos komandos, tai kaip sakant, jo, žinom šitą techniką, kad jinai yra stipri ir dabar dar patobulita, tai aš manau, kad jo, turėtų būti geri rezultatai. Bet jūsų kaip mechanikų ta trijulė iš praeitą sezoną, tai jau turėjo tokių stresinių situacijų, kur reikėjo pasitikrinti savo ir sugebėjimus, ir greitį, ir žinias. Pirmą kartą dirbant per praeitus metus pas Audrių, tai šiaip buvo stresas, kad tai yra, esu naujokas jų komandai. Ir kada pasiskirstėm visi darbus ir kada viskas buvo nurimo ta tokia vidinė emocija, tada viskas labai super ir aš manau, kad ir dabar tikrai viskas bus super. Nu ką, nekantriai lauksim iš tikrųjų trasoj pasirodančio Audriaus ir superkarų kategorija Lietuvos čempionatas, na, turi ką ginti Audrius pernai metų Lietuvos čempionas, tai susipažinkit, Volkswagen Polo. Dar vienas Audriu klausimas apie tavo apskritai atsiradimą automobilių sporte. Patys pradmenys, nu, turbūt, kad retas, kuris iš karto šoka į superkarą. Esi praeitį važiavęs ir Bulėse kažką bandęs, ta prasme... Senai. Kur buvo ta pradžia ir kaip tu iš visų mąstei, kad okei, bandom lenktyniauti? Nu. Bulėse gal važiavau 3 metus turbūt. Prieš... Prieš 19. 2-4, 5. Nu, tai ir jau 20 gal jau čia. 2-3, 4, 5 turbūt važiavau. Tai jau, sakykime, 20-dintis praminėtas va, tam tarpe kažkur. Ja. Ir ten Bulėse važiavau. Ten pasiekiau, buvau čempionas ir tom ir baigėsi. Ir tada kaip ir tu į tą krosą žengiai? Į krosą, tai čia šlempa. Aš šiaip važinėjau žiemą, nu, to prasme. Trekai, slalomai, ten tie visi ledai. Nu, jo, ant ledo. Tai va ta Audina buvo važinėjau, dabar dar Subaru turi, bet... Čia tarp kita tavo yra Audi, ir yra ta? Jo, ta ir yra, bet tai jau padaryta į standartinę. O, eikim iki Audi. Šita, ne? Baisi, tai čia šita... Subarika dar. Subarikas, šitas gražus pilkai jo, raudonai lipdukais, jo? Čia ne. Matai, kaip aš gerai atsimu. Čia standartinė. Čia jau dabar standartinė. Jinai buvo šiek tiek padaryta galingesnė. Čia kas, dizelis? Taip. Pripūstas? Jie biškelį buvo papūstas, jisai ten apie gal 200 arklių turėjo. Taip, žinai, taip simboliškai. Dabar jau standartinės, jis išvyskai, tai atsakyti prasme... mašiną ir kažkas pagimba, ir kad padaužyti. Žiemą trekui, vasarą į... Ne, trekui, nebėra. Nieko, viskas standartiškai, be padariau. Lyko tik tai iš tikrųjų gal kolektorius, gal tik tai lyko, kad... Bet taurių pririnkta su šita yra. Jo, yra, tai nuvažiuosim... Tenai nuvažiuosim, kad pamatysim. Taurės mes užsifilmuosim, nes aš esu buvęs pas Audrių ten, kur yra taurės, tai ten, ta prasme, atskiro reikėtų neatsižiūrėti įvardinti taurių kiekių ir iš kur jos kylė. Tai va, tai Subaru tavo dabar ką veikia ir kur yra? Ai, nieko, nes stovi ten, stovi kitam garaže pas mano. Nu, bet tai ralinė jinai, nu, ta prasme. Jinai ralinė automobilis ir ten... Kažkiek kiek važinėjau, dabar tai praktiškai su jie iš vis nevažiuoju. Nu, šiemet važiavau Kupiškį čia, mat, ant sniego, ant ledo. Ai. Nu, toj trasoj biškį pasivažinėt buvo. Slalome kažkada buvo išlindęs? Jo. Slalome vieną kartą baigėsi. Buvau. Strytį važiavau, tai čia Kupiškį. Jo, strytį aš atsimenu, kad važiavau. Strytį važiavau keletą kartų. Netgi ir žiedą buvau vienais metais pabandęs. Neprilipo žiedas? Ne, ten ta prasme buvau, pavažiavau, bet kai standartinė, tai dar buvo mašina, tai ten iškart stabdžiai sudegė pradžiai. Nu, čia žanro klasika, žinai. Ir važiavau be stabdžių, iš viso. Tai ir tiek, bet
dabar jinai ten padaryta, iš tikrųjų pakankamai jau ištobulinta, ten su visais stabdžiais, visko, bet tiesiog stovi. Mhm. Nu, nėra kada tiek važiuoti. Nu, tai aš ją laikau, nenoriu dar kažkiek parduot, turiu tokią idėją vieną naują, net ne naują, labai senai. Noriu pasidaryti standartinę mašiną, va tokią audinę, bet ieškau kitos, tik nežinau. Kad būtų labai kažkas panašaus su gale kaip polo. A, irgi nes aš turiu aną variklį. Aš turiu aną variklį. Polo aš turiu kitą variklį. Senai, kur seniau važiavau. Jis ten turi gal 400 km arklių. Ir įdėjusi tokią bulką? Jo, dėsiu bulką tokią. Neišsigaskit mieste gavienas ankrižas nuo tiesiog pilkos bulkos. Gal ne iš šito dėsiu, nes čia tiesiog reikia pasidaryti vis tiek. Bet irgi dėki pilką, kad nes, visi nesuprastų, nuo ko prasileidė. Tai bus paprasta mašina, kur tai tada gal tada Subaru gal tiesiog parduosiu, kad nestovėtų, bet kad turėt žiemą. Nes man žiemą, man neatsilpna, kad žiemą noriu važiuoti. Man ledas, slidu, tai viskas. Man... O mes žiauriai visad norim, kad būtų sniego, to būtų ledą, bet kad ta žiemas pas mus paskutinės tokias, ne, biški liūdinančias. Nes man važiuoti ant slidžių dangų. Kaifas. Tai, kaifas. Nes aš va su ta bulka paskutinio laiko, nu, kad kokia šiandien buvo, Zarasuose, kur trekai, ten Zarasas, su valiušai, su visais. Nu tai su guminiam padangam buvo antras dviejose klasėse. Netgi. Tai prieš tuos visus bombas. Pirmas gal nebuvo tenais, ne bet dabar buvo buvęs, žieminiai... buvęs seniau, kai tos žiemas daugiau paprastai trėkose vykdavo, tai nu ten su buvo, man atrodo, egzotikos tokia taurė. Jo, būdė egzotikos taurė. Jo, tai ten buvo ir pirmas. Širvintas čia gal? Jo, Širvintas, ten buvo, Širvintas tai vieną kartą, šiaip tai Ukmergėje vyksta, bet Širvintiškai ten organizuodama. Jo, žinau, Vyginta Šuminska renginiai. Tai žodžiu, nu ką, nu, kroso sezonas aiškus, žiemos sezonas priklausys nuo žiemos, nes, nu, žinant tą mūsų žiemą, tai... Jo, sudėtinga čia, žinai. Nelabai priprognozuosi. Tiesiog noriu laikų, sakau, pasidarysiu gal turbūt vieną kartą mašiną. Kad būtų paruošta ir laukiam žiemos. Jo, kad būtų, aš turiu žiemai, viskas ten gerai, bet tik tai, kad... O ne žiemą nesirodo. Noriu. Noriu tokią, niekam nekretančią akis mašiną pasidaryti. Supranta, sliperiai vadinami. Dar vienas klausimas, ko mes irgi klausėm visada savo klubo narių. Apart sporto, ką gyvenime, kaip sakoma, veiki, iš ko gyveni, žinai, nu, ne vieni sportą pasinėręs, ką dar darai gyvenime? Dirbu su miškais. Uh-huh. Nuo iki, nuo to prasme, ir prižiūriu, ir kertu, ir taip toliau. Na, didžiulį pomėgį turiu medžioklę. Trofėjai kokie gal įdomiausi, nes na, tie, kurie žiūrės reportažą šitą medžiotojai, jums pasakius savo laimikį, įvertins ko gero, kad čia yra, nu, čia jau lygis. Tai medžioklė, lygis tai vilkai, kuriuos dalį netgi ir pamatysit kailių. Ir jų yra ne vienas, ir ne du, ir ne trys. Tai ten tų taurių gausa su medžiokle irgi gal kažkiek susijus, kažkokių tai... Ne, čia taurių, ne, aš sportiniuose visokiuose šalimuose tai nieko nedalyvauju visiškai. Ir tik tai medžioklė. Dar tai, kas susijus sporto, tai nu, dabar jau apleidžiu, jau gal tiek jėgų, tai nebeturiu, bet tinklinį žaidžiu. Tai ten yra taurių ir medalių iš tinklinio yra. Tai šią gražią gaidą mes keliamės į antrą vizito dalį pas Audriui. Dabar mes apžiūrėsim, kokias taurės, už ką yra pas jį lentynose ir kokie ten trofėjai su ragais, baragų, su nuosim, benuosiu pas jį padėti iš medžioklės srities. Varam ten. Kamada Bono. Viskas paruošta. Ir kaip minėjom prieš tai mūsų garaže, pas Audrių, keliamės į antrą dalį.
Įkursim ugnį. Tarp kitko, Kamado Bono kepsninės visų Kamado kepsninių gamintojo sortimente galim prilyginti superkarų klasį. Aukščiausia klasė. Čia yra superkaras. Čia yra kepsninių superkaras. Pradėkim nuo taurių, tos ant lentynos taurės, kurios tau asmeniškai yra svarbiausias, kurios galbūt yra pradžių pradžia. Oi, pačių pradžių pradžios tai net nėra, čia šis jų taurių. Greičiausia, kad jų nėra. Uh-huh. Nes pas mamą tiesiog daug taip lentynų. Čia kaip ir pas visus tuos, kurie daug, kaip sakau, iškovoja, netelpa viskas vienoje vietoje. Nu jo, aš čia palaukas. Va, visos. Nu čia tiesiog. Čia kurio laikotarpė, sakykim, taip gal? Tai va, yra matau, va, būlių kautynių, va, 2/4 metai. Čia bus čempionatas. Kažkur turi būt. Dabar jau nebežinau, aš primaišęs pats. Jau, nes kai kurios netelpa. Va, du, ir, nu, čia 2/4, bet yra. Dabar galvoju, jaučiu čia. Jo, čia va, 2/4. Ai, buvau tiesa, 2 kartus važiavau. Tada 3 metus važiavau ir tada dar buvau vienais gal 2 metus važiavau. Va, yra 14 ir 12, turbūt, va, 13 irgi būlių. Čia turėjau golfą, būlių. Mhm. Golfą padarytą. Tai, sunkui, lengvai? Sunku, aš lengvų irgi turėjau, bet jisai neilgai važiavau su jais. O sunkusis tavo po tavo karjeros kažkur pasidėjo dar? Ne, aš jas susispardavęs, aš nežinau. Vienoj taurį matau tinklinio kamulį. Kaip minėjai, tai turbūt, kad ne veltui, čia yra tinklinio kamulys, tai vienas iš tų taurių kolekcijų irgi yra iš tinklinio. Šičia ta taurė ne, bet va šičia vakar tinklinio taurės. A, čia yra tinklinio taurės, jau. Čia tinkliniam daugiau gal medalių, nes yra, bet šių medalių, tai visokių šių turbūt. Tai žodžiu, dar viena sporto šaka, kur irgi pavyko iškovoti. Jo, taip visai, taip tokia labiau man mėgėjiška, aš ten profesionaliai, tai ne, bet visai labai patinkantis sportas. Pajudėjimai. Jisai tikslesnis, ten ne per daug jėgų, žinai, prašantis. Tai man jisai patinka ir aš vasarą pažaidžiu. Ir žiemą pažaidžiu, ta prasme, salėse, bet šiemet kojasi, sakau, tai neteko žaisti. Per traukėlę pasimta. Jo, per priverstina per traukėlę. Tai va ten viršai yra žiemos varžybų. O, egzotikos treko matau, ne? Jo, ten irgi čia bus Islamo. Sakoma, iš visų epochų pabiški. Jo, patruputį. Patruputį. Gerai, keliaukim prie visų šitų trofėjų, juos galim tikrai vadinti trofėjais ant sienų. Medžioklė, minėjai, tavo yra vienas iš hobių, kuris iš šių trofėjų tavo yra, sakykim, svarbiausias, ar galbūt tas svarbiausias apskritai čia yra? Svarbiausiai, galbūt tik tai įdomiausiai medžiojami. Tie vilkai buvo kažkokiu momentu, man dabar gal tiek jau biškį jam leido šitas. Nes taip su medžiotojų nemažai, tai, nu kaip nemažai, buvo ir 2, ir 3, ir per dieną, ir... Bet čia, kaip sakome, vilkas tai yra toksai jau gyvūnas, nu, kur su medžiotojų... Nu, sudėtinga, nu, nėra lengva, jisai labai šiaip gudras ir medžiotojam... Pas man sumedžioti nėra nei vienas vilkas sumedžiotas per variminį medžioklį. Uh-huh. Arba prisėlinant, arba prikviečiant sumedžioti. Tai čia irgi toksai tai strateginis čia, žaidimas. Tai čia, kas medžiotojai, tai supranta. Uh-huh. Ir tas trofėjas nelengva sumedžioti arba surasti netgi. Tai, aišku, variminėse gali būti taip nusišypsuot laimę ir tiesiog variminiai medžioklį ateiti, jisai... Ir pasiseks sumedžiot. O jau prisėlinti ir prisikviesti įdomesnė medžioklė. Tada toks įdomus klausimas. Ką lengviau sumedžiot? Ar vilką, ar šniuką trasoj?
Turbūt šniuką. Lengviau šniuką sumedžiuoti. Jo, sumedžiuoti lengviau. Turbūt bet kokį lengviau sumedžiuoti. Lenktynininką nei sumedžiuoti vilką. Supratau. Tai čia yra tie kailiai, ar ne? Čia... Jo, čia keli... Vis galvoju kažką pasidaryti ir dar vis nieko nedarbu. Supratau. Noriu medžioklinę striukę pasidaryti iš vilkų ir... Bet... Nesugeba nuvežti. Neprisiruoši, kaip sakai. Neprisiruoši. Medžioklės užsienį, ar tek yra pabuvot kažkokiuose egzotiniuose medžioklėse, kur kažkokie netap... Šiek tiek. Vat yra čia... Va, Ispanijai sumedžioti elniai, va, turėjai tokie pat elniai, tai tuos juos labai įsigymė ir specialiai turiu atsivežiu iš tenais, kad turėt, nu, tokį, va, alę... Trofėjų. Alę trofėjų. Ir dar turiu ten mufloną, va, sumedžioti, va, ten. Ispanijai. Va šitas, ar ne? Aha. Ispaniškas muflonas. Tai, žodžiu, keli hobiai persipina, bet, nu, visi rezultatyvus. Nu, kažkaip daugiau mažiau. Supratau. Tai ką, tai mes Audriui galim palinkėti rezultatų, trofėjų tiek šitoj ekspozicijoje ant sienas, tiek šitoj ekspozicijoje ant sienas. Na ir tikimės, kad šis sezonas Audriui bus dar vienas čempioniškas, pergalingas, kad apgins Lietuvos kroso čempioną vardą. Ir kad mechanikai, na, neturės tiek iššūkių, kiek turėjo praeitą sezoną Plungė, Kupiškis, visi puikiai pamenu. Tai, laukiam nekantriai naujo sezono ir ačiū visiems žiūrovams, kurie žiūrite Crossas Inside rubrikas YouTube, Facebook kanale, kviečiam tikrai visus užsiprenumeruot. Ir ką, ačiū, kad buvot kartu, kad buvot šiam tikrai netrumpam, išsamiam ir informatyviam siužete su Audrium Staniu ir iki pasimatymo kitose laidose. Ate!